Liepą darbą Daukanto aikštėje pradėjęs prezidentas Gitanas Nausėda iš karto šovė į populiariausių šalies politikų viršūnę ir kurį laiką savo populiarumą tik augino. Tačiau naujausi reitingai rodo, kad per mėnesį Nausėdo simpatikų sumažėjo kone 10%. Padangų sandėlė Alytuje kilęs gaisras persimetė ir prezidento reitingus, juos gerokai pasvilindamas, pačirškindamas. Nes kritimas 10% jau yra pakankamai toks ženklus ir signalizuojantis. Ir tai tas vyko tuo metu, kai Alytuje vyko gaisrai, sukėlė nemenką ažiotažą. Tuo metu prezidentas, na, kaip čia sakyt, liaudis sako, turistavo, keliavo į Japoniją, užsuko į Pietų Koreją. Turbūt ne visiems patiko, kad prezidentas nebuvo tuo metu gaisravietėj, negesino gaisro. Po prezidento, kaip ir praėjusį mėnesį, rikiuojasi premjeras Saulius Skvernelis. Iš karto už jo užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Jų abiejų reitingai nežymiai, tačiau ūktelėjo. Nepaisant beveik 2% smukusio populiarumo, iš penktos į ketvirtą poziciją palypėjo Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Jis aplenkė paskirtąjį eurokomisarą Virginijų Sinkevičių, kurio populiarumas smuko 6%. Gaisras Alytuje apsvilino ir kai kurių ministrų reitingus. Aplinkos ministras Mažeika, jo reitingas sumažėjo neigiamų vertinimų, dabar turi neigiamą balansą. Ministrė Tamašūnienė labai nežinoma jį buvo. Ten tas žemas reitingas dėl to, kad nelabai kas ją žinojo. Dabar ta žinoma žymiai padidėjo, bet tik tai neigiamų balų dėka. Stipriai tų neigiamų išaugo. Ramūnas Karbauskis vis dar išlieka vienas nepopuliariausių šalies politikų. Teigiamai įvertina 20% apklaustųjų, tiek pat kiek prieš mėnesį. Tuo tarpu populiariausių partijų sąrašas per mėnesį nepakito. 5% kartelę perkoptų ir į parlamentą patektų 4 partijos. Savo reitingą augino pirmoje vietoje išliekantis konservatoriai, o antre esantis valstiečiai sustabdė kritimą ir išlaikė tokį patį rinkėjų simpatijų lygį. Populiarumą per mėnesį pasididino socialdemokratai. Taip pat ir beveik 3% reitingo augimą fiksavę darbiečiai. Žmonės, kaip visą laiką prieš rinkimus, ieško naujų gelbėtojų, kas galėtų pakeisti dabartinius valdančiuosius. Ir galbūt dėl to atsigrėžė Uspaskichą, kuris buvo ilgą laiką nuo šalyje, jau buvo šiek tiek ir primištas. Darbo partijos lyderis Viktoras Uspaskichas dar šią savaitę Lietuvos ryto televizijoje teigia, kad rinkimų metu darbiečiai turėtų būti viena populiariausių partijų. Mes tikrai rinkimasi gali savo užrašyti pagal šiandienos pasirašymas partijas, tai mes turėsim kokią 12-13% rinkimų metu, rinkimų dieną. Tiek surinksim. O dar metus laiką yra, tai aš galvoju, mes 18-19-20% tikrai ištrauksim per rinkimų dieną. Toliau smunka didžiųjų miestų, Vilniaus ir Kauno merų populiarumas. Šimašiui simpatizuoja beveik 22% gyventojų, procentų mažiau nei prieš mėnesį, o Matijošaičio populiarumas krito 5%. Jį palankiai vertina 38% apklaustųjų. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.